Labas vakaras visiems. Vartau dabar savo testus. Galvoju, koks yra reikšmingiausias mums žmonėms, kurie nori pokyčių savo gyvenime, nori suprasti, kaip tą gyvenimą valdyti. Bet pradžiai, kaip visada, man reikia iš jūsų. O, Kestutis, supratau, gerai, būtų. Ačiū, Kestutė, o, labai gerai. Suprantat, ko man reikia. Gal tada aš duosiu, gražinsiu jums, to, ko reikia jums. Taigi, junkitės visi, aš tiesiu. Vartau dabar 11 savo testų, tai yra tokie, kur prieinami viešai. Ir galvoju, kuris iš jų reikšmingiausias, kuris man, aišku, asmeniškai. Tarkim, ar tai apie laisvę, kiek mes laisvę turime, ne? Nes yra teritorinė, dvasinė, finansinė ir mes turime siekti jų. Labas, labas visi. Ar tai vis tik tai tas testas, kaip mes vystumės, kaip mes augom, tai yra kaip iš gyvenimo praeinam laiptuką, tokia evoliucinė pakopa. Sociumas, energijos, misijos. Toliau, kaip mes suprantam žmonės septyni lygiai. Ar tai pamatas žmogaus keturi gyvenimo svarbiausi aspektai, tokie kaip santykis, savijūdas, savirealizacija, veikla ir poilsis. Kas daugiausia, koks daugiausia mane pakeitė? Ar apie tą vidinę energiją, kad mes generuojame energiją ir gauname energiją, ne tik tai iš maisto. Nes dažnai žmogus sako, neturi jėgų reikia pavalgyti, ne. Būna pamiegoti, ne, būna būti laimingu, yra daug labai faktorių, bet trys pagrindiniai, tai yra maistas, tai yra visa ta aplinka žmonės ir tai generuojame patys. Ta vidinė laimė. Toliau, kaip paskirti, kada pas mane nori, aš paprastai pavadinau, nori ten, sakykime, Dievas ir kūnas, ne? Bet iš tikrųjų tai yra ar viduje tai širdis trokšta, ar kūnas trokšta, reikia atskirti. Nes jeigu mes tik kūną klausysime, iš kur galvoja depresijos, iš kur galvojate atsiranda liūdesis, nesupratimas, kur esi, iš kur. Nes mes rūpinamės tik kūnu, nesirūpinam, sakykime, sielą. Irgi labai svarbus testas. Na, praeitys, ar aš praeitysas, dabartysas, ar ateitysas, kas man skirta. Irgi labai svarbus. Toliau, ar ta veikla, ką jūs darote, penki faktoriai. Testuojate save ir suprantate, ta veikla yra skirta jums, ar jums reikia keisti ją. Kas aš esu, mitybos pakopos. Čia toks įvadas į vis tik tai pas mus šiandien VPR, tai yra versas rezultatas pinigai. Manau, man labai padėjo pačio mano tą metodiką sugalvota, tai yra pamatas žmogaus keturi esminiai dalykai. Nes mes žinote, kad turime ne tik tai vieną aspektą ir todėl, kai žmogus bando per kažką tai pripildyti savę, tarkim, turėsiu pinigų, o tada viską galėsiu sau leisti, tarkim, jo, tada rūpinsiu sveikatą, tada bus santykiai geri, kaip duosiu pinigų visiems, šeimą pasirūpinsiu. Jiems turi, kad jis gali viską įspręsti, bet tikrai negali. Kiti sako, aš būsiu geras. Geras, sažiningas, geras, rūpinsiu. Ne. Sakys, gerai, tai reikia tada rūpinti savimi tik tai, ilsėtis, kaifuot, čilinti, ieškoti tokių malonumų, nereikia daug stengti, neišėjim. Vat tas pamatas iš keturių, nežinau, banginių ar ten, vežlių ir kaip tik norite. Tas labai pakeitė, toliau pakeitė labai žmogaus vystymosi etapai. Tai yra, ką aš reikalauju žmogaus to, ko jis negali man duoti suteikti, arba jis pats iš principo to net nesugeba, jam nereikia to. Jo, kaip vadinam, kaip mylė žmogų, suprasti, ką jis gali, kokie jo poreikiai, arba ką jis moka, įvertinti, nesakykime. Manau, kad irgi labai tokie vat stiprus. Matyti dar vis tik tai, aš jas naudoju, yra tokių dalykų, kurie, manau, kad jie susitvarko greičiau, pas jūs galbūt vienokie, pas mane kitokie, bet yra tokie, kurie, turbūt, taikia gyvenime, galbūt visą gyvenimą, galbūt ilgą laiko tarpą. Todėl nepasiduokit, nesustokit, naudokit tol, kol tai netaps gyvenimo norma. Kai netaps norma, kai jums nereikia skaičiuoti pinigų, kai jums nereikia pergyventi dėl kažkokių, tai nežinau, išorinių faktorių, kad jeigu nedaug Dieve mane paves, išduos, išmes iš darbo, taip, ta vidinė jėga, kuri pasižymėtų visose aspektuose gyvenime. Tai yra psichologinė, ne, ir emocinė, ir fizinė, ir materialiai, santykių ir taip toliau. Ta tokia laisvė, drąsa ir supratimas,
kad viskas tik jūsų rankose. Į tai sunku ateiti, nes taip mūsų nemokino. Mums visą laiką mokino pažadais, mes visą laiką turėjom lūkesčių, mes visą laiką tikėjomės, vylėmės. Nu, o jau tas paskutinis variantas, tai jau čia Dievo valia, arba, nu, jeigu ką, paprašysiu Dievo. Toks vaizdas, kad Dievas nežino, kas su jumis negerai, ar ką jūs norite. Tada tai nebūtų Dievas. Taigi, važiuojam. Pas mus šiandien 13 tokia pati laida, bendras skaičius jau 45. Ir matot, kas parašyta. Dubai, New York'as, Monako. Kodėl? Kodėl? Labas, labas, visi, kas dar prisijungia. Kodėl aš tai rašau? Ir ką aš noriu šiandien pasakyti? Pas mus šiandien laida verslas, pinigai, rezultatas. Tai yra susiję viskas su pinigais, su finansais. Todėl stengsiuosi aš visada laikytis tos temos, nebent aš atrodo jums galbūt, kad aš nuėjau į šoną, bet tai tiesiogiai susiję su jūsų pinigų kiekio gyvenime. Matau, Edmundas parašė, ar kūnas masto, ar mintis valdo mūsų kūno. Edmundai, ir tai, viskas masto. Kūnas masto genetiškai. Jisai, sakykime, tai, ką jis paveldėjo, tai, kas buvo jo instinktai. Nu, čia toks, čia irgi, aišku, susiję su verslu, nes tai, kaip jūs reaguojate į pinigus, tai, kaip jūs reaguojate arba sprendžiat susijęs su pinigais dalykus, tai irgi suformuota jūsų pasąmonė, įdėkta ir jūs darote tas pačias klaidas, arba neteisingai investuojat, arba dar kažkas. Todėl, kad taip suformuota. Ir kartais mes pykstam ant savęs, tai kas man yra, kodėl aš darau tas pačias klaidas? Visi nori būti turtingi. Nu, tikiuosi, visi, kas prisijungia, nori būti turtingi. Tikiuosi. Ne? Jeigu ne, tada nežinau, ką čia darot, bet norit. Tas turtas, kad įvairiai pasižymi, bet finansiškai, nu vienam tai turtas 5000 eurų mėnesį, kitam 1000, kitam 5 milijonai, nu įvairiai. Įvairūs iš karto, jeigu susadinti visus jūs salėje ir sakyti, parašykite, kiek jums jausitės turtingas, nu, gaudami mėnesį arba uždirbdami per metus, nu, būtų skirtingi skaičiai. Taigi, todėl, Edmundai, čia galbūt ketvirtadienį. Reikėtų tą temą, prilaikyk klausimą, tik ketvirtadienį, bus ezoterika, savijugda, visas tas dvasingumas, visas tas, kas nepačiupinėsi. Taigi, pirmiausia, noriu pravalyti vėlgi dar kartą jums visiems, jeigu man leisė smegenys, kad ko iškiau kiekvienas iš jūsų suprastų, kas yra tas žmogus, kuris turtingas, kuris yra turtingas arba bus turtingas. Todėl, kad to nesupratimas sąlygoja mūsų veiksmus, kurie veda mus ne ten, kur mes, nu, kaip norėtume nueiti, arba turėtume mes taip manom nueiti. Todėl žmonės, visi žmonės dirba. Bet milijardus turi vienetai. Kodėl? Be visokių pasiteisinimų. Kodėl? Mesgi nieko nesiskiriam tų žmonių. Kad pateisinti galima visus, kad jie ten tokie momentai, ten, bet jūsgi galėjote irgi ten būti. Bet kažkodėl tai kažkas važiavo, sakykime, kažkokia tai ten korporatyva, susitikimą ar dar kažkur, čia ne šiaip savo parašiau, New York'as, Monako, Dubai. Jie važiavo ten, o jūs, aš, važiavom kitur. Kodėl? Todėl, kad mes manom, kad ten tas. O kiti kažkodėl tai manė, kad ten kaip tik reikia važiuoti. Štai šitą savyje pakeitę suvokę. Jūs pradėsite elgtis kitaip ir tai atneš jums turtus, pinigus, galimybės. O pinigai tai tik instrumentas realizuoti jūsų visus norus. Taigi čia yra paprasta. Nu, ir žinios yra irgi tam, ir kūnas tam. Nu, taigi šeima nereikia bijoti, vaikai. Taigi čia realizuoti kažkokį savo. Taigi čia ne taip, kad jo, atėjo vaikai, pasibėlė durys, mes norim pas jūs gyventi. Nu, gerai gyvenkite. Taigi taip niekas nedaro. Jo, kad pasiaukojo dėl vaikų. Ne, norėjai būti reikšmingas vaikam, jausis maloniai, gerai ir taip toliau. Niekasgi neatėjo, neatnešė gandras. Todėl labai svarbus suvokimas. Ir jūs turite suprasti, kas yra žmogus verslininkas. Pasakysiu, jeigu jūs neturite tų savybių, jūs net nereikia pradėti daryti ir galvoti apie didelius pinigus. Būtent apie didelius pinigus. Jeigu jums nepatinka kova, nu kova. Jeigu jums nepatinka konkurencija, jeigu jūs nekaifuojat, kai laimit, jeigu jūs išjaučiat kažkokį tai gailestį liūdis, jeigu kitas bankrutuoja, nes pas jūs geresnis produktas. Na, kaip sako, o, čia turi visi.
Tiesiog jūs niekada nenueisit niekur. Susijęs su dėlis pinigais. Toliau, nu, pats verslininkas, verslų žmogus, jisai kaifuoja nuo to proceso. Jam, čia nesupraskite teisingai, pinigai nėra. Jeigu pinigai tikslas, niekada nebus. Nesuprantat. Todėl jam yra kaifas, jam yra jėga aukti, daryti tai. Jam tai gyvenimo numeris vienas, ką jis nori veikti. Ir kaip jis nebemylėtų šeimą ar ten dar kažką, jam vis tiek bus pirmoje vietoje tai. Tik tada jis gali pasiekti daug. Jeigu jums pirmoje vietoje, tarkim, šeima, santykiai, poilsis, bendravimas, komunikacija, tai neįmanoma, kad jūs kur nors nuėjtumėte toli. Jeigu sunku su pinigais sunku suvokti, pabandykit pažiūrėti į tos visus, nu, išradėjus ir toliau, ant kiek pas juos buvo viskas tik tenai, nu, kur fokusas, ten energija ir ten viskas savo, okei, okay, bla bla, bet mes čia imam apie vat, būtent rezultatą. Inga rašo, kūrimo procesas labai svarbu, visiškai nesvarbu. Svarbu rezultatas. Mes gavome pinigus. Nes dauguma žmonių, iš tikrųjų dauguma žmonių, jie ant tiek nesupranta savęs ir ką jie daro. Jie susikuria verslą, eina nuo ryto iki vakaro dirba ir užsiima Inga procesu. Bet pinigais nekvėpia, jie nekvėpės niekada. Nes tikslas ne vystyti verslą, arba net ne pinigai, o supaprastinsiu, ne, o procesas. Tu suformuoji savo į pasąmonį įdygi tokius gyvenimo modelius veiksmus, kad tave niekada iš to proceso neišvestų, nes tau svarbu procesas. Gyvenimas malonumas, patikėkit, gaudykit save ant tų drakonų, jeigu jūs norite užlipti aukštai finansiniam lygiai. Jeigu jums svarbu palsėti, svarbu pasportuoti, svarbu išgerti vyną su mylimu žmogumi, pasivaikščioti parke su vaikais, tai nėra nieko blogo, bet tai penkto vietoje. Jeigu jūsų toks tikslas. Daugiau pinigų. Pas mus laida šiandien apie tai. Ir čia reikia aiškiai suvokti. Ar dabar jūs būsite ką, vienišas, taip toliau. Nebūsite jūs nei vienišas, nei nelaimingas, nieko. Bet čia reikia įsiaiškinti, koks jūs esat. Ir Inga, tarp kitko sakysiu, procesas visiškai nėra blogai. Procesas iš vis būdingas moterims. Todėl moterių milijardierių nėra praktiškai. Nes jūs esate ir balansuojate vyrą, kuris niekada nėra čia ir dabar, o moteris visada turėtų būti čia ir dabar. Jis turi kaifuoti nuo proceso, nuo buvimo, nuo toliau. Bet aš kalbu dabar apie nemoterišką, vyrišką skirtumus. Jeigu nepraėjot mano mokymų, nelabai suprasit, kad vyriška, moteriška energija, jų prigimtiniai skirtumai, jų realizacijos, jo, kaip jis realizuoja save šiam laikmityje. Vyragi skirtumas, ne? Kiti bandyti gyventi taip, kaip gyveno 20 metų atgal, tai nebeveikia. Todėl Inga čia bando diskutuoti taip pat, Inga viskas ok, prieš sukuriant, manau, juk buvo tikslas kur nueiti. Žinokit, dažnai nebūna tikslo, žmonės nebūna. Aš galiu išduoti bet kuriam iš jūsų tris klausimus, jūs maksimum į antrą neatsakysit, į trečią net nedaeisit. Nu, paprastus klausimus užduodu, pavyzdžiui, užduosiu jums keletą kriterijų. Jūs pabandykit užduoti tik sąžiningai savo. Ne keletą variantų. Taip turėti omenyje, nes kaip dažnai tai būna. O aš čia taip ir žinau, kad tai bus. Nesakau, tu nežinojai, kad tai bus. Nes tu apsvarstyji tūkstantis variantų, kaip nedaug dieve bus. Arba ten, jo? Ir paskui, kaip atsitinka, sakai, o, tai buvo vienas iš tų variantų, kurį aš mašiau. Bet jeigu tu sakytų, įsirink iš tų šimtą galimų scenarijų, įvykių eigos, ne? Ir užsirašyk, niekas nepataikys. Bet mes, kadangi daug visko matom ir girdim, mūsų atrodo mes pranašai. Bet reikia pasakyti būtent tai, kas atsitiks, kas būtent turi vykti arba įvyks. Ir todėl žmonės neturi. Jis sako, noriu sukurti verslą, aš klausiu, kam? Nu tai kaip, kam, taigi, ne, užsičiauk ir atsakyk vienu žodžiu. Nes jeigu žmogus supranta, ką daro, jis supranta, ką daro. Ir jis gali pasakyti vienu žodžiu arba vieną frazę, jokių paaiškinimų. Konkrečiai. Nu, tai uždirb pinigų. Gerai, kam to pinigai? Nu, tai kaip? Nu, tai investuosiu į verslą. O kam, kad verslas daugiau uždirbtų? O kam, kad būtų daugiau pinigų? O kam dabar investuoti į verslą? Yra tokių žmonių, pažįstat? Pažįstat. Gerai, pasakys, pinigų nori. O kam to pinigai? Kad leisiu viską. Kas tas viską?
Žmogus, kuris neturi verslo, pas jį norai labai maži. Nu, tai vat, ir jis pasako paprastus norus. Sakau, tam to nereikia verslo, nes verslas tai yra pakeis savo gyvenimą visiškai. Priklausytam verslui, priklausytam idėjai. O tu nori tiesiog automobilio, polisio, nuvažiuoti kažkur pakeliauti, pabūti su šeima, pasivaikščioti. Tu negalėsi to daryti, nes verslininkas dirba 7 dienas per savaitę. Ir visada pastovi. Taip yra. Bet jį tai veža. Veža. Jis, jeigu jim neduot dirbti, jis kenčia. Pradeda alkoholis, ne, jis negali nedirbti. Reikia jį suprasti, nu, kaip nu, negalėjo Beethovenas, jo, arba ten Mozartas, Schubertas, ar dar, jis negalėjo nerašyti, jis negalėjo nekurti, nes jeigu jam, jūs žinote, kad didieji žmonės, kurie mes skaitom, džiaugiamės, jų kūriniais, jis sakė, aš darau tai dėl to, kad įsigelbėti nuo depresijos. Ar jūs, kai darot verslą, jūs gelbėtės nuo depresijos? Ar jums kaip tik dabar rytoj reikės eiti, galvoj, Dieve mano, kiek problemų, kaip, ką, oi, nenoriu, geriau pabūčiau, pamėgočiu iki 11. Aš jau pirmadienį, man yra, nu, pati geriausia diena. Nes, nu, taip smagu, kas naujo, per savaitgėlį, taigi, ten niekas neveikia, bankai neveikia, niekas neveikia. Nu, būdu, ką daryti, niekas nejuda. Pranda, tai pirmadienis, nu, kas, kaip, koks, kokie planai. Suprantat, kokie įdomi? Tai ar jūs tokie? Ar jūs tokie? Ar jūs tokiais norit būti? Ar jūs tokie esat? Ar jūs įsivaizduojate, kad jeigu jūs turėsite savo verslą, arba ten užimsite kažkokias pačias aukščiausias pareigas, jūs jausitės gerai ir jūs būsit laimingi, ar tikrai? Čia klausimą, kurį reikia atsakyti kiekvienam pačiam savo. Man, aš turėjau irgi taip pat problemų, didžiulių problemų, nes mano aplinka visada sakė, kad neįsišok, neįsigalvok, būk normalus, kada tu nusiraminsi, palaukit, čia dar ne viskas, kažkas iš jūsų apsidžiaugs, aš irgi toks. Bet gerai koks toks, reikia įsiaiškinti. Jo, aš prisimenu, kai aš sakiau, mes visi vienodi, kol nepadarom, nerealizuojam savo potencialą, kas parodys, ką mes padarėm. Jo, suprantat, vat mes visi vienodi, o Steve Jobsas, na, jeigu ateitų pas mus, sėdėtų jis toks pat. Dar kai kurie iš jūsų gražesnys, stipresnys, protingesnys, 100%. Bet jisai, Steve Jobsas, ir jūs visi žinot, kas jisai. Suprantat? Todėl reikia aiškinis, ir čia svarbiausia dalykai, bet mūsų užgožė mokyklai, sako, nesvarbu, vaikas žino, ko jis nori būti, čia nesvajok, nesapaliok, susiras normalų darbą, ten, va čia gerai uždirbsi, nu, kaip, kokią pasaką mums skaitė prieš miegą. Mokinkis gerai ir turėsi gerą darbą. Ar garantuoja kažkam iš jūsų, kas mokinosi gerai, gauti darbą bet kurioje kompanijoje? Nu, aš jau kad ne, ne, čia tyčiuosiu aš turbūt. Taip, Inga rašo, aš turėjau verslą restoraną, ne vieną, kuris privedė iki depresijos, didelė atsakomybė, dabar dirbu kitaip. Na ir kaip moteris bandau atrasti harmoniją ir bandau keliauti link jo. Labai gerai, Inga, teisingai, taip, nes čia ne mano istorija, neprisimenu pas ką, bet buvo parašyta irgi ten panašiai, kad moteris kepė skanius tortus, kaifavo nuo gyvenimo. Buvo namie sėdėjo, ten tos tortus ten darydavo draugam, jie užsakydavo, jinai paimdavo pinigus tik tai už tos produktus, ne, už... Ir viskas. Ir paskui, vat irgi, ką dar dažnai, žinokit, gal jūs kažkada pradėjo skaityti knygas, matyti seminarus, kažkur tai dar, gal man kažką reikia daryti, jie pradėjo pušinti kiti, jeigu nesakė, pažink save, išėjau save ir žiūrėk, kas tu geriausia. Jis sako, tu gabi, davai daryk verslą, čia buvo Amerikoje, davai, ją grūzino, nu tiesiog į tą prasme. Davai, gal rimtai, jeigu visi šneka, gal aš, nu žinot, kaip vat, galima įtikinti žmogų, ne? Kurio aš sako, kas yra laisvė, sugebėjimas nepasipriešinti, nebūti įtakojimu aplinkiniu. Tai yra laisvė. O ne jokia stiprybė. Stiprybė, kovoti reikia su jais. Ot, kovoti, bus stipresniu, tai stiprybė. O laisvė, štai. Todėl ir jinai atidarė parduotuvę, ten kažkokia tortus, skepnių ir ten paskui tas mokytas kažkas ją mokino, susitiko ten po metų, verslas kaip ir gerai, bet pasėtė ten depresija, jinai nelaiminga ir sako, aš daugiau tortų nebekepu.
skaičiuoju pinigus ir taip toliau, vaikau darbuotojus. Todėl Inga, čia jūsų pavyzdys geras, paieškokite tą istoriją. Nu, bet ten kažkokia tai knygoje, irgi iš amerikietiškų ten tų koučerių ir kaip čia pasakyti. Neprisimenu, žinokit, kieno, čia labai daug, senai skaičiau, bet istorija kažkaip, jinai man liko. Gerai. Daina sako, ar suplanuota pinigų suma metinė galima įgyvendinti? Nu, tai reikia, o ką dar darysiu ją? Tai kam? Inga, sutinka su manim, kad taip, vis daugiau laisvės, okei, okay, puiku, taip. Todėl planuot reikia. Nu, žiūrėkite, aš pasakysiu, ką ir ypatingai tai, kas čia dabar pas mus rezultatų, mes kalbam ne apie meilį, ne apie santykius, ne apie emociją, o kalbam apie kaip pasiekti tikslą. Kiekvieno tikslas, nesvarbu, ar tai klesintis verslas, ar tai kaip sukurti tobulą frančizę, ar tai padaryti 50 filialų, ar tai uždirbti milijoną į metus. Nu, kaip pavyzdys, įvairus tikslas. Galbūt mašina, taip toliau. Dabar žiūrėkite kaip. Aš jums užduosiu vieną paslaptį, kurį jums niekas nepasakys, net NLP. Nežinau kodėl. Nežinau kodėl, palaukit sekundę, pas mane čia kažkaip sujudino. Nežinau kodėl to nesako. Principas koks. Mums sako, rašyk tikslus. Kam? Nu, ot kam? Nu, nežinau, veikia. Ir aš pastebėjau, kad nu, dideli žmonės, jie taip sako, aš nežinau, ar jie tikrai nesupranta. Aš tai mokinu iš mokyklą LT komandą, įdėkite, dėvė mano, taigi aš viską sudėjęs tenai. Trumpai atsakysiu. Girdėjote tai jo, kad reikia rašytis tikslus, kažkas atsikelia, kiekvieną dieną perrašo, kažkas kartą į mėnesį, visokie metodai vizualizuoja, taip toliau. Bet kodėl niekas nepasako, kaip tai veikia. Kaip, kodėl, bijo tos ezoterikos, bijo to dvasingumo, užsirašyk, taip toliau. Gal nepasako, gal nori vieni žinoti, aš nežinau, tai nesuprantu. Aš nemėgstu kaltinti žmonių, kad jie ten kažkas slepia ir taip toliau. Dažniausiai tai daro aš nežinojimu gal. Mes turim tokį dalyką, jūs turėtume suprasti, tokį kaip dalyką, kaip paprastai vadina pasąmonė. Ten biški kitaip viskas, bet pasąmonė. Todėl mes tam tikrais momentais elgiamės kažkaip taip, kodėl aš taip pasielgiau. Tai yra iš vidaus, ne protų. Kodėl? Nes nu, tai suformavo mūsų vidinį įgūdį, vidinę reakciją tokią, ne? Ir mes dėka to suformuoto viduje programos, įsitikinimo, ne, nesvarbu, kas tai yra, pasielgi kažkodėl taip. Ir o, tu tėvi mano. Tai taip pat mes ir ateinam prie sėkmės, nes reaguojam į tam tikrus įvykius, dirgiklius, žmonės, galimybės, idėjas, svajonės, taip kaip mes suformuoti. Jo, tas. Kur aš sakau, mes visą laiką atgimstam, jo, naujasis aš. Dabar tik klausimas, įgimstu tą naują aš tokį, kokį aš noriu būti, ar toks, kas gaunasi. Nes dažniausiai žmonės ridenasi. Jo, pradžių akį žyba, lypa, fain, tyrinėja, nieko nebijo, paskui vis daugiau, daugiau, daugiau. Ir paskui ta siela numiršta ir jau paskui ir kūnelis. Pabiškiai, taip ten. Nėra norų, nėra ugnies. Ir ką tai reiškia? Tai žiūrėkite, jeigu mes reaguojame į visus įvykius, jie formuoja mus, čia logiškai, taip pat dėka jų mes elgiamės, priimam sprendimus ir reaguojame į tai, tai jeigu mes suformuojam savo tikslą, kurį nu, tiesiog nu, labai trokštam, nu, yra metodų kaip patikrinti, ne, yra to dalykos, aš duodu tos instrumentus, yra pas mus ta intuicija, kurią gali aktyvizuoti, tai tikrinęs, tas tavo tikslas yra iš tiesų tau, ar tik protų. Nu, protų tai yra, taip sugalvoju, o, ir man reikia BMW. Kodėl? Ir kaip ir protą, tikslo niekada nepasieksi. Tai neįmanoma. Nes tikslas tai emocija. Pranat, tą, ką jūs norite pasiekti, jūs daro dėl vidinės. Ja, emocijos to, džiaugsmo, laimės, pasididžiavimo savimi. Nesvarbu, kas tai yra. Parodyti kitiem, pasigirti, jaustis iš didžių. Nesvarbu, kam. Bet jūs tą ir pasiekėt, nes labai norėjot. Dažnai nusivyliam, arba sakom, nu ir nereikia, bet principas veikia taip. Tai žiūrėkite, ką daro tikslai. Kai jūs susirašo tikslą, jūsų pasąmonė priima tą informaciją. Ir jinai pradeda daryti viską, kad jūs ten nuvesti. Kai tikslo nėra, jūs gyvenat čia ir dabar. Nu, tiesiog, nu, protas sako, reikėtų sumokėti už būtų už mėnesį. A, gerai, bet šiandien nuolaida, kur mums ten skristi į Paryžių. Ai, skrendam. Nu, jūs manat, todėl,
Kai jūs dar užsirašo tikslus, kai jis naudoja tą metodą brandraisis, jis kiekvieną dieną perrašo savo tikslus, jau daro, man atrodo, 25 metus ar labai ilgai, jis daro, jis suformuoja savo ir pasąmonė jo jau nebegali veikti taip, negu taip, kaip jis jai surašė. Ir jinai ieško per akys, per klausą, regą, uoslę, per visus penkis ir ten dar visokius kitus, ne, organus, kad kaip tad, kur ta tikslas, kur tas tikslas, kur, o čia, ir kadangi mes vėlgi tokie, ne, primityviai mąstom, vat pabandžiau šiandien, rytoj neveikia, neveikia, reiškia. Pradeda formuoti. Ir aš papasakosiu labai įdomių istorijų, aš pats visada praeinu jas ir, tarkim, jūs norite, tarkim, automobilio geresnį. Bet per protą jūs suprantat, kad pinigų kaip ir nėra, dabar turit kaip ir toks neblogas, bet labai norit, labai fainai, taupyti nenorit ir taip sudėtinga viską daryti, nes per protą. Bet jūs vat, prisižiūrit visokių motivacinių treningų ir taip toliau, ar ten knygų prisižiūrit, reikia rašyti tikslus. Kai jūs parašat tikslą, kartą, du, penkis, dešimt, jūs galvojat apie jūs, vizualizuojat, nusiperkat ten, nežinau, nufotografuojat mašiną, tai viskas veikia. Ir pas jūs viduje, tas kažkoks vidinis aš, jisai pradeda viską versti, jūs daryti, kad jūs nuėtume link to tikslo. Kaip sako guru, bijok savo norų. Taip, jis visi įgyvenęs. Ir jūs darote, jūs ką darote? Jūs įbiržėt šoną mašiną. Paskui jinai kur nors nuvažiuojat specialiai, kur nors kokiu keliu užsukat, nepamatot. Tai yra viską, jūs patys darot, pilna atsakomybė, bet nereityčia. Kol nors ten atsitrinkėt. Ta mašina nuvežate į servisą, kur kanos ten nesulaužo. Duodat kokiam draugui, kuris ten penkias mašinas sudaužė, duodat jam kažkodėl vairuoti ir jis ten ją sudaužo. Važiuojat kažkur kokiam blogam rajone, paliekat ją pavogė. Nu kažkas sako, taip Dievas nori, kad aš nupirčiau kitą mašiną, čia turbūt karma. Čia yra toks pasiteisinimas, nusimetimas nuo savęs atsakomybės. Bet mes pradedam daryti tos dalykus. Tam, kad atvest prie tikslo. Ir žmonės, aišku, sako, ne, tai negali būti, ašgi norėčiau gražiai, lengvai nueiti, kad neinamės lengvai. Tarkim, norit gyventi kokiam nuosavim name. Tai gali būti praeita per tokių gyvenimo, tokių rajonų būtų tam, kad jūs nebegalėtumėte ir sakytumėte, viskas, aš padarysiu viską, kad namą pasistatyti kitais metais. Nes tiesiog jūs taip save vedat patys. Ir jeigu žiūrėti ilgai laikai perspektyvą, jūs įsijėtėjo ten, ką norėjot būti. Nu, jeigu jūs darėt, tai yra tas momentas vienas svarbus, reikia daryti, išeiti iš namų. Bet štai tas pavojus ir yra. Ir į nesėkmę taip pat. Taip pat į nesėkmę. Daugybė žmonių, jie bijo sėkmės. Labai bijo. Nes jie pripratė pas jos įdėktos programas būti geru, fainu, nepalik draugų, gertą alų 35 metus su tais pečiais, kepšia šlikus, nugi čia buvom, kaip, ką pagalvos, nepriims. Jie mato, kaip nekenčia ir apšnikinėja turtingų žmonės. Tie patys draugai ir jis irgi. Ir jis darys viską, jis visada atmes galimybę, net galima sakyti, sakykime, ten Dievas, bet iš tikrųjų jis pats neprileis prie savęs sėkmingų žmonių, didžiulių, globalių idėjų. Niekada neprileis. Jeigu kviesi vakarėlį, kur ten susirinksi, sakys, ten nežinau, yra galimybės didžiulės, ir ten žiūrėk serialą, kažkaip taip susidėlios, kad jis nueis, patingės, pasisugės nuotrauką, įsisuks koją, kažkur tai pavėlos, tiesiog jis pat specialiai viską darys. Suprantat? Todėl, kad, nu, taip, dauguma žmonių kalba apie tai, kad vat, NLP, programavimas, ir taip toliau. Nu taip, bet kas tai daro su manim? Arba aš leidžiu tai daryti kitiems, arba aš darau taip pat su savimi. Bet mes tą suprantam kaip kažkokį blogį. O aš konstatuoju kaip faktą. Suprantat? Mes visada programuojam savę. Nuo vaikystės. Ir mus visada programuos aplinka. Mato tėmą? Dubai, New York, Monaco. Kodėl? Aš vedu prie tėmos, bet 30 minučių turit. Pranat, nu, čia tėma vyksta, bet noriu davesti jūs, kad kai veikia, kad iš tikrųjų man asmeniškai nieko nereikia daryti, nes šiame pasaulyje aš negaliu jo įtakoti. Pasaulis per didelis, mes negalim jo pastumti. Aš kalbu apie pradinę stadiją. Taip, Steve Jobsas galėjo pastumti pasaulį, bet ten biški dar kitaip. Tiesiog nekelsiu tokį, ne, tokią diskusiją. Bet principas, mes negalim jo pastumti. Tai ką mes galim? Integruotis, adaptuotis, evoliucionuoti kaip asmenybė, lipti viršų, kur didesnės galimybės, didesnės perspektyvos, didesnė įtaka. Nu, biologiškai, kiek aš galiu įtakoti? Jeigu aš dabar turėčiau milijardą, nu, tai tikrai būtų pastatytos
10 mokyklų Lietuvoje su visom kovom, švietimu ir taip toliau. Nugi logiškai, ne? Arba būtų pasidėti tokio online, kad kiekvienas moksleivis ir žmogus prieitų, turėtų galimybę. Tai reiškia, būtų plakatai, būtų visur televizijų pasamdytos reklamos ir taip toliau. Kad jie duoti teisingas žinias, kurios nuves kažkur. Ne pažada, o realiai, realybė. Prantat, tai ir emocijų valdymas, ir santykiai, ir verslumas, ir savęs pažinimo, ne, kursai, taip toliau, kad tai suprastų. Ar jis norės eiti, čia jau kitas dalykas, bet klausimas, ką aš daryčiau, ar didesnį įtaką, tai. Todėl pats suvokimas pagrindinis, kad vat, mes ir turime valdyti save. Mes vis sakome, kad reikėtų pakeisti pasaulį. Prantat, čia yra, nu, čia absurdas. Kaip tu pasaulį pakeisi? Tu keiti save ir po to, taip, tu įtakoji jį. Mesgi norim, nu ką daryti, tą paprasčiausia, kad jeigu pas mus būtų geri partneriai, kad būtų daug klientų, kažkaip tai, būtų mažai mokyti, tai, tai nėra kelias į niekur, neįmanoma nueiti, tokio kelio nėra. Nėra to kelio. Niekas nėra nuėjęs to keliu. Sako, nu, užsinorėjau pradėti verslą, nu girdėjau tokį istoriją, kad užsinorėjau pradėti daryti verslą, pamačiau, kad dėli mokesčiai, klientų mažai, darbuotojai tingus, reikia visus kontroliuoti ir nu, nusprendžiu pakeisti. Pakeičiau vyriausybę, valstybę ir ten visą tautą. Ir va dabar pas mane va toks verslas. Jūs girdėjote tokią istoriją? Ne. Kodėl žmonės bukai bando tai padaryti? Aš nežinau. Kodėl apie tai šneka, kodėl kitus keikia, kodėl... Aš nežinau. Ar jūs girdėjote laimingą žmogaus, nors vieno iš 7 milijardų ir ten tūkstančių metų, nežinau. Girdėjote? Aš ne. Dabar pažiūrime, kokios jūs gerosios istorijos. Geros. Jūs turite visi tokių, sakykime, autoritetų, lyderių, žmonių, kurie jūs imponuoja, kurie veža. Jūs visi turite. Nu, 5 pavyzdžių. Jūs dar turite 100 pavyzdžių, kokie yra faini žmonės, kaip jie pasisekė, kaip jie, nu, pasisekė, kaip jie nuėjo to keliu, žinote. Paima visus, kas ten mane, nežinau, žiūri, stebi, ten tūkstančiai ir taip toliau. Nu ir visi, tai yra 100 000 žmonių, kurie nuėjo. Reiškia, mes turime daugybę žmonių, bet ne vienas nenuėjo to keliu. O dabar atsakymas. Kodėl rimtai mes taip darom? Nu, kodėl? Aš irgi paburnoju galbūt kartais, pasiduodu dar vienam vis tiek tai, kad nu iš tikrųjų susidariškam, absurdiškam situacijom, nu visiškai nekaip nepaaiškinamos, išskyrus tai, kad žmogus tenkina savo ego, arba atėjo prie lovio, nu yra faktai. Jo? Bet nu, tai minutė galbūt trunka, nors aš manau, kad nepasiteisinimas turėtų būti nulis, zero apie tai kalbėti. Tai dabar kodėl mes tai darom? Mums išmokino, mums nuo to malonu, mums nuo to geriau, mes pasiteisinam, kad nieko nedaryti. Manau, kad visas tai, bet dar daugiau. Mes suformavę savo tokius vat, įsitikinimus, programas, nu įdygiam tokius ne, gyvenimo modelius, ir mes darome viską, kad išsaugoti save šioje būsinoje, savo šitam lygyje. Tai yra mes specialiai suformavom. Nes tada mes jaučiam gyvenimo prasmę. Jeigu būtų viskas gerai, prasmės nebūtų. Jeigu nebūtų kriminalinių žinių, tai žinokit, milijonų žmonių gyvenimai būtų žlugę, jiem kažko labai trūkstų, iš jų kažkas būtų atimta. Jeigu nerodytų farų, ar nežinau, ar tokia laida yra dar, nu, tokia būdavo anksčiau, kažkaip. Jis trūktų, jiem, jo gyvenimas kažko netektų, net prasmės, buvo didelė prasmė, jiem buvo kažkas blogiau galbūt žmonės, gen, o aš fainas, ar dar kažkas. Dabar kas tai suformavo? O, televizija bloga, tai aišku, mane verčia rūkyti, gerti, vartuoti narkotikus, vaistus, nesportuoti mane verčia, draudžia man sportuoti, vyriausybė, valstybė, žmonės, polo mane, kai einu sporto klubą, polo mane, metai iš ten. Neleidžiama pirkti sveiko maisto, vaisius valgyti, daržovės, jau, maitintis, bėgiot krosą mane draudžia, draudžia, nu negaliu, išbėgu ir mane iškart policija ir kalėjimą. Žvengas tai mane, todėl, kad tą absurdą susikūrėme mes patys. Niekas daugiau nepridėjo prie to rankos. Mes patys. Taip, maži vaikai, ko dažniausiai ir sunkiausia va, šitą dalyką sutvarkyti, nes jie neturi jėgos pasipriešinti. Mūsų visai aplinkai, mums neturi jėgos. Jie todėl maištavo. Jaučia. Jie jaučia, kad kažkas ne taip. Kad kažkas ne taip vyksta. Bet nežino kas. Nes
Jis laiko mažais, jis laiko debilais. Aš kaip pažiūriu, aš, nu, žinokit, vos susilaikau paklausti tėvų. A kodėl jūs valgyte su vaikais savo kaip debilais? Kodėl jūs kalbate su jais kaip nesveikais arba idiotais? Kodėl jūs sakote, ką čia reiškia? Kodėl jūs jam traumuojate psichiką? Kodėl jūs sakote, ką čia reiškia? Kai jis kažkoks neįsivystęs jums, ar kas jūs nesupranta, kodėl galima sakyti pilnu vardu, kreiptis į žmogų. Normaliai, ne savo lygiu. Aš suprantu, kas yra psichologija, kas yra psichinė ir ne tik tai raida vaiko. Bet kreiptis adekvačiai, adekvatų žmogų, kuris dar neturi tiek patirties kaip jūs ir neturi tiek žinių kaip jūs. Visko kito turis daug daugiau už jūs. Ten viskas prasideda. Bet jeigu tau 35 ap 40, jau gana. Gyvent vaikystė, gyvent prisiminimais, užtenka. Išjunkit tą praeitį, tiesiog ištrinkit ją, jos nebėra. Jūs negalite gyventi praeitimi, jos nėra, jinai mirus, jos neegzistuoja jūsų gyvenime, jos nėra. Vakar dienos, 17 rugsėjo, nėra jos, nieko nėra, neliko nieko. O dabar yra diena, o ką turi, tą turi. Vakar nėra, ištrinkit, pradėkit iš naujo. Kaip pradėti iš naujo? Norit patarimų tikiuosi. Duosiu jums labai galingą patarimą. Jokios magijos. Na, aš dabar įvedžiu jūs, ne, kad met patys save, jokios magijos. Tai iki dabar, kas vedės, draugauja, turi vaikų, eikit pamedituoti. Meditaciją aš gyvenu visada. Ačiū už laikus jūsų širdutės, ačiū. Pamedituoti savo svajonės. Tai yra, kaip jūs įsivaizduojate savo svajonių gyvenimą. Bet jokių būdų nedaryti to toj šalyje, kuriuos esat. Suprantat? Nedarykit. Nes jūs apribosite save tos šalies lubomis, ribomis. Gerai, jeigu jūs gyventum Londone, okei. Okay. Bet dauguma mano iš jūsų ar Lietuvoje gyvena, arba kažkokia maža miestelė, negalvokite, kad va dabar norėčiau tas sekančio laiptiniai būtų. Ne. Kitoje šalyje. Ir jums leidžiama, aš leidžiu kaip guru, leidžiama viskas. Maksimaliai viskas. Ką reiškia viskas? Oras. Jūs suprantate, kad jūs galite pakeisti ir orą. Žmonės sako, kaip aš galiu pakeisti orą? Išvažiuoju ten, kur šilta. Oras, žmonės, tai ką regi jūsų akys. Man kažkam patinka miškas, ešerai, kalnai, man jūra. Ką užuodžia jūsų nosis? Prantat principas? Toliau, ką lies jūsų rankos? Visiškai, ot, ką lies, ką jums patinka lies? Medį, marmurą, akmenį. Toliau, kokiom gatvėmis jūs važiuosite? Ar jis bus išdaužytas, ar tai jis bus apšviestas, kokie žmonės ten važiuos aplinkui. Jie pipsins, nepraleis, ar mandagiai dėkos ir, ten, ir taip toliau. Koks jūsų kūnas bus? Kokia jūsų bus iškalba? Kokia jūsų bus emocinė būsena? Ką supras jūsų protas? Kokia išmintis jūsų bus? Ant kiek jūs suprasit pasaulį, jūs supantį, valdysite tai? Toliau. Kokie bus jūs, kaip jausis, atrodys, ko norės, ko sieks jūsų vaikai, jūsų antra pusė, kaip atrodys, jausis, ne? Sveikato kokia bus, kūnai jūsų tėvų, ten senelių, nu kaip kas ką turi, draugų, kokie jūsų bus pažįstami, kokie jūsų bus draugai, su ko jūs gersite kavą, pietų pertrauką, su ko jūs patausite, su ko jūs savaitgalį kur pramogausite, su slidim, lėktuvų, parašiutai. Pas jūs bus galbūt nuosavas kateris, jūs važiuosite savo šeimą žvejoti į kokią nors salą gražią. Kiek jūs uždirbsite? Tai yra, pasileiskit plaukus. Svarbus instrumentas toksai. Duosiu, ne? Čia aukščiausias suvokimo lygis, ne? Pirmas iš to, nu, čia A galbūt, ne? Pirmas pasakiau, ką tai yra visiškai totaliai atsidurti toje aplinkoje.
Dabar žiūrėkite, čia bendras. Dabar A. Būtų gerai, kad jūs toje aplinkoje jūs būtumėte realiai. Kodėl aš darau Dubajų stovyklą? Kodėl aš sukūriu ir važiuoju, kai būna santykių stovykla Turkija, kur viskas įskaičiuota, kur yra kaifas pabūti tarpusavį, čilas, polisis, vat, pajūsta, ne? Kodėl aš, jeigu darau dvasingumo, to meditacinę tokią, ne, transformacinę stovyklą kažkur toli, jo, ar tai Indonezija, ar Bali, ar kažkur tam, kad gauti naujos energijos, pakilti kitą lygį. Pranat, todėl A punktas, tai yra, jūs turite atsidurti toj vietoj. Jūs turit pajusti tą skonį, kvapą, regėti tai. Kiekvienas turi savo. Man patinka žydroji pakrantė, aš vėl ketvirtadienį įskrendu į Monaką. Man patinka, aš patruputų, kad tai judu, aš žinau. Ašgi ką mokinu ir kas mane stebi 5 metus, jūs žinot, aš atvira knygą, jūs galite sekti pagal visus video, ašgi pasakau, kaip mano pirmi video, kur sėdžiu su treningu, kad jie pas mane ten laipioja per stalą ir aš atsakinėju klausimus. Ir sako, ką aš atrandu, ką aš darau, kaip aš eigduosiu, ašgi viską darau, ką aš sakau. Prandat? Ir niekada nestumėjau pasaulio. Niekada nestumėjau pasaulio niekur. Niekada. Tik atsakinėjau jam į tai, ką jis man siūlė. Ne visada gerą davė rezultatą, kartais blogą, bet niekada nestumėjau pasaulio. Nėjau kovoti per žmonės, man visų žmonės ir politikai, jų šeimos, vaikai, jų niekada neįsiu kariaut, griaut, žudysiu, šaudyti, pasiūlinti kalėjimą. Absurdas. Tam, nežinau, tam nereikia turėti. Tai žmonės neturi meilės, kurie taip, jie neturi viduje širdyje meilės, jie užgožė, jie, nežinau, išmetė, ką jie padarė, nežinau. Tu turi daryti, ką privalai. Todėl jums, A, punktas, tai reikia atsidurti vietoj. Idealu būtų tam name, kurį norės gyventi, su ta mašina, tarptų žmonių, tam restorane, toje aplinkoje, tai yra visiškai, visiškai, visiškai. Suprantat? An kiek tai įmanoma? Po truputuką. Suprantat? Po truputuką. Aišku, būtų faina, aš tikiu, kad iš jūsų aš gal ir galėčiau sukurti, bet aš žinau, kas Lietuvoje, kaip gyvenam, kokias yra galimybės. Galbūt ir galima sukurti, Tony Robinsonas daro, ten važiuoja, įskrenda jo salą, Fidžį, ne, ir ten jo viešbutį gyvena, ir ten sumoka 50 tūkstančių eurų, bet dėja, žinau, kad mažai kas iš jūsų tai galės sau leisti. Todėl aš darau dabar taip, kaip galiu. Aš puikiai galėčiau padaryti. Ir nuvažiuoju su manim 3 žmonės, 5 žmonės, kažkas individualiai mokinasi, kas gali sau leisti. Ir jis iššauna viršų per metus, pasiekia kosmosą. Totalų kosmosą. 50 kartų daugiau. Ne pinigais. Visiškai kita lygi. Todėl, nu, pinigais irgi, jeigu toks tikslas, aišku, yra. Todėl, a, ten atsidur, kažkiek. Duodu instrumentą platesnį. Jeigu tarkim yra kažkokia ta jūsų svajonė vieta, nesvarbu, jūs galėsit ją keisti, ten gal nusivylsit, sakysit, man nepatinka, kažkam Barcelona, kažkam ten, nežinau, kokį tik nori, Londonas, kažkas New York'as, Tokijos, ten Dubajus, kas kitų. Man Dubajus nėra svajonė šalis, aš nenorėčiau ten gyventi. New York'e aš nebuvęs, nors Los Angeles'e visur man patiko, nebuvęs, yra idėjas skristi per naujus. Tai gal teks pabūti ne Monake, aišku, Kanai, ten Saint-Tropez, ar ten Kaferatas ir taip toliau, man patinka, man tinkamas viskas ten. Vaizdas, energetika, maistas, žmonės, bendravimo, komunikacija, nu, man tinka. Kai bus, nežinau, bet faktisgi aš formuoju savo viską. Todėl pasistenkite, jeigu yra tas tam tikras paketas, kurį jūs išsvajojat, bet svarbiausia, kad jūs paskui nemaitintumės iš ten energijos, kaip bus, pamiršt. Išjaučiat galingai, pamirštat, paliekat viskas. Po mėnesio prisiminėt, vėl babach, pamirštat. Kitaip jūs, žinot, ką padarysit? Jūs suvalgysit savo svajonę energetiškai. Aš tai išsamiai pasakau savo kursą, kaip mes vagiam energiją iš savo svajonės ir mes neįgyvendinam jos. Mes svajojam ir kaifuojam nuo to, kaip bus, ir tu neatsitinka, nes mes suvalgėm, mes išjaučiam tą emociją, nes mes visi tikslai yra emocija. Nu, Ferrari, kas yra Ferrari? Taigi grina emocija, atsisėdam, kaifas, viskas. Tai jeigu aš kaifuoju, nu, vaikai tikiuosi mėga, ananizmų įsijėmų, jo, tai aišku, viskas, jo malumas patirtas. Taigi, ačiū, čia už mano evoliuciją. Gerai. Gediminas sako, po Dubajaus atlėksime aplankyti Vilniaus Monaką. Gerai, puiku. Gerai, gerai, drąsiai, visada laukiu, jo, iš tikrųjų galim tikrai susitikti. Tai Laimutė, ačiū, super metoda, Edmundas.
Žmogus savęs negali išprogramuoti, nes tada nepasieks tikslo. Programavimas tai tikslo pabaiga. Visiškai teisingai, todėl aš nemėgstu ir niekada nerekomenduoju NLP. Todėl aš sakau, kad programavimas savęs tai yra didžiausia žala. Bet reikia čia paaiškinti, čiagi nėra mokymai, Edmundai, čia yra idėjos. Ir aš labai saugiai jums perteikiu idėją ir pasakau, ką daryti. Be abejo, aš atsakau, ką aš kalbu, neatsakau, ką jūs suprantat. Čia aš, nu, negali, yra kaip yra. Tai aš jo, aš prieš kokius 5-6 metus aš labai sunkiai pasidaviau va tokiem mokymam, nes aš laikiau, kad mokymasis tai yra individualus dalykas, nes nu, tai yra gali padėti, gali sužaloti, čia labai pavojinga. Bet jeigu globalia prasme žiūrėti, nu, jeigu pas mane progresas vyksta, jeigu pas jūs vyksta, tai vis tik tai aš arčiau tos tiesos tikiuosi, einu, bet vėlgi čia yra tiesiog taip mano nuomonė. Sudėtinga mokinti žmonės, čia tikrai, sakau, aš nežinau, kodėl mane taip kelias nuvedė, bet tikrai negi pat geriausias. Ir verslo atžvilgiu ir pinigų čia patikėkit, ne, ir labai sudėtinga sunkus, kas, o psichologai, arba pedagogai, arba žino, koks tai yra darbas. Taigi, todėl, nu, aš dabar nesiplėsiu, liko 10 minučių, pas mane 9 vakar už 12 minučių jau yra pamoka. Pasakysiu. Programavimą mes suprantam, kaip užprogramuoti save ir tai ir toks vaizdas, kad mes neturim išeities. Mes neturim pasirinkimų, nes mesgi užprogramuoti. Tas būtent kaip programos suvokimas ir įdėgė į mūsų pasąmonę programą. O programą, nu, įveskit Wikipedijoje, ką reiškia programa. Tai yra tam tikri algoritmai, seka, viskas. Jūs negalit nei kairę, nei dešinę. Suprantat? Kai tu įsirašai tikslą, tu gali persirašyti rytoj. Jeigu tikslas neduoda tavo emocijos, tu jį užbrauki, anuliuoji, tu rašai kitą, tu laisvas, tu nesakai tai programa, tu nesakai, Dieve mane užprogramuok sėkmiai, kokiai sėkmiai, kas užprogramuos. Jūs patys esate sėkmė. Nėra jokios tokios išorinio dalyko, va, jūs patys savo nustatot, jūs esate sėkmė, jūs esate meilė, jūs esate sąmonė, jūs esate protas, jūs esate kūnas, jūs esate norai, jūs, nėra jokių kitų. Nėra, šis pasaulis turi suprasti tą mistiką, ne, kad nėra nieko čia išskyrus jūs pačius. Kodėl man, aš sugebu išlaikyti meilę žmonėm, to kad aš kalbu su savimi dabar. Nu, jokingai skamba, ne, apie verslą, kas mums paklausytų, koks nors toks teisingas, žinantis viską žmogus. Jo, tai baisiausias žmonės, kurie viską žino. Tai man asmeniškai. Tai sakytų, kaip čia dabar tu sukalbėsiu? Taip, su savimi. Tai yra esminis dalykas. Todėl, turiu lengva diskutuoti, lengva kalbėti. Nes aš tą praėjęs, aš tą žinau. Todėl programuoti savęs blogai, bet suvokti apie save kaip tokia esybė, kuri įdėgia į save kažką informaciją, priima kaip tiesą, kaip baisų dar dogmą, kiti sugeba, kaip programą įsirašysiu gerą. Programą apriboja. Programa yra programa. Jinai veikia tik tam, nu, tam tikrais algoritmais, tam tikra seka, tam tikrai veiksmai. Viskas nėra laisvės. O aš mokinu laisvės. Laisvės. Pranat? A, iš jų pas save, aš reaguoju tai, op, jau nereaguoju, op, nereaguoju. Kas baisiausia su programu pasakysiu? Mes negalim juos identifikuoti. Dėl to atsiranda guru, dėl to atsiranda meistrai, kurie ten įdėgė, taip yra problema. Aš mokinu jūsų pačių mokintis. Prantat? Pačių mokintis. Aš noriu išmokinti jūs pačius, kad jūs patys save mokintumėt. Aš nenoriu duoti instrumentų, gal taip sunku su manim. Visi gi prašo, pasakyk, ką daryti. Negaliu. Aš savo priėmiau viduje, kad aš nebūsiu išsigelbimas, aš nebūsiu tas, kuris pasakė ir fanė. Labai lengva sugudyti jūsų. Jūs, visus žmonės ir mane tikriausiai. Va, padarykit tai. O, veikia. Aš žinau, kaip. Ir o taip jūs temti visą gyvenimą. Jo, kaip kas mėgsta, visą gyvenimą reikia mokintis. Pasakyti problemą. Jūs ir mokinsitės, bet nieko neišmoksite. Reikia sakyti, išmokti noriu aš. Mokėti. Aš nenoriu mokintis. Bet jeigu reikia, okei. Okay. Suprantat? Aš, pavyzdžiui, nenoriu mokintis. Aš niekada nenorėjau mokintis realiai. Niekada. Ir iki šiol nemėgstu. Bet jeigu reikia, išmokti. Aš tai darysiu. Mokintis niekada nenorėjau. Ir paskui aš pradėjau, kad aš daugybę tūkstančių dalykų, kurie buvo absurdiški, buvo maištingi, jie idealiai
Guru, visi ten, nežinau, super, ten ezoterikai, ten visokie, ne, dėdės barzdom, jie apie tai šneka. O aš tą jaučiau, kad, nu ne, aš nenoriu mokyti. Kodėl? Atu, kad aš noriu mokėti. Jeigu reikia išmokti, nu okei, okay, galiu pasimokinti kažkaip, bet labai mažai. Aš noriu mokėti, aš noriu žinoti. Aš nenoriu patirties. Ką man patirtis? Pasakyt, kažkas iš jūsų turi viduje. Aš tai jaučiu. Šiandien kažkaip aš toks, ne, aš maikštolės. Kodėl? Ai, pirmadienisgi mano geriausia diena, aš tiksliai, šiandien pirmadienis. Taip, pranat, štai kas gali pas mus būti, kad mes vidus sėko, taip, reikia patirties. Sėkmės. Taip ir rinksit patirtį iki pensijos. A, pasuk, bus galima numirti. Ar jūsgi nenori tokio gyvenimo? Ja? Arba, nu, visko negali žinoti, okei, įsidėgi savo. Visko negali žinoti. Ir darai viską, kad atsidurt nežinomybei. Kad ašgi nežinojau. Patogu, patogu, bet jūs patys savo tai įdėgiat. Visą gyvenimą reikia mokintis. Nu, jau gal nesakysite. To. Nes tada mokintis teks, bet nieko neišmokti. Gerai, šiandien jūs norite mokintis uždirbinėti pinigus. Testas čia. Testas, prašau, prašykite visi, pažiūrim jūsų čia virš šimto visą laiką. Labai smagu kažkaip. Jaučiu, kad ir pas jūs gera nuotaika. Aš tikiuosi jūsų pralinksminu. Nesu aš labai linksmuolės kažkaip, bet natūraliai. Noriu atsakymą iš jūsų visų. Ar jūs norite mokintis uždirbinėti pinigus? Nu, kas nori mokintis, uždirbinėti pinigus, parašykite taip. Kas nenori mokintis, parašykite ne. Turiu 7 minutės. Paskubėkit. Man patinka jūsų stiprybė. Aš kartais patrolinu, nu taip tarkime, taip atrodo, bet iš tikrųjų ne. Aš darau specialiai tam, kad suerzinti jūsų sielą. O nu, kitam galbūt. Bet jūs stiprus, jūs matot, nereaguojat. Jūs ten teina kažkas pasikeikia, bet jūs blokuoja. Tai, nu, žinot, galima ką norit rašyti, nesikeikti, nes tai nepagarba jums pirmiausia, o pas mano namuose bus tvarka. Romas parašė, išmok, noriu, gerai. Ok, kiti, nebijokite. Aš jūs nuvedžiau, ne? Reikia nepatirties, o reikia turėti, ne? Reikia nemokintis, o mokėti. Ir reikia nesimokinti uždirbinėti pinigų, reikia jų turėti. Čia ir dabar. Tai yra mokėti, juos uždirbti. Tai yra, vat, jums duoda, parduok kavą. Be problemų, taip, kavinė, gerai, jeigu taip, kokia kava, iš kur viskas, jau veikia algoritmai, viduj suformuota tai. Kaip duosi tam, kas patirties, ką jis sakys? Jis bandys ieškoti, kaipgi galima čia taip, ką pasakys, jeigu aš sakysiu, kaip parduoti. Tas, kuris nori viską žinoti, jis pradės monitoringą užsiims. Apklausą. Testos. Pant, jis darys viską. O žinot, ką padarys tikslas verslininkas? Paims paduką ir jis pasiūlys ką nors. Iš karto. Ne kit, nuo kito mėnesio, pirmo spalio, ne, ne. Dabar. Todėl taip, mokymuose, be abejo, verslo treneriai jau supranta tai, ten parduok tušinuką, numatė ten visus filmus. Tas tokios gražios istorijos, paimk tą, padaryk, parduok mankanos. Taip, čia ir dabar. Kiti eina dar toliau, ten aprengia klounai, siunčia į gatvę, padalina komandom, kad daugiau pinigų surinks. Tai viskas veikia, nes laužo jūsų senosius įsitikinimus, nu ten programas, pasakykime, ne, laužo, viskas sulaužo, jūs suprantate, wow, viskas realiau. Bet aš visada, nežinau, aš myliu žmonės, aš visada siūlau ne tokius kontroversiškus dalykus, nes žmogus nėra robotas. Jis gali dėl to ir demotyvuotis. Taip pat labai man nepatinka motyvacija, kad tau pavyks, tu gali, aš niekada to neišgirsit iš manęs. Aš žinau, kad jūs viską galite. Bet negalima, todėl kad jeigu žmogus nepasiruošęs, jis neturi žinių, neturi instrumentų, jisai galbūt net tai jam skirta, ir jis pabandys, jis nusivils visam gyvenimui. Visam gyvenimui. Bet aišku, gali pasakyti 1000 žmonių, 2 pavyks, tu 2 paimsi atsiliepimus, įdėsi savo puslapį ir sakysi, pažiūrėkit, kaip mano mokiniai. O kad 982 tūkstančiai ten šimtai žlugo, nu, žinai, nu, tai mažai stengiasi. Tai ką aš sakau visada, kad šitie 2 būtų ir be tavęs nuėję. Suprantat? Aš gi ir be mokymų būčiau nuėjęs.
Jie man padėjo, man pagreitino, gal nepagreitino, gal nežino, bet aš būčiau nuėjęs, visą nueidavau kur nors. Kur nors visur. Tai yra natūra. Prendat, mums reikia korekcijos. Draugai, aš jūs koreguoju. Aš jūs jų nekeičiu. Aš jūs jų neverčiu. Aš jūs koreguoju. Tiesiog. Ten kampas, čia kampas. Aš manau, tai yra geriausia. Jeigu myli žmonės. Jeigu myli save, yra turbūt geresnių metodų. Tikrai galima būtų kitaip, turbūt, nežinau, kažkaip pinigų užsidirbti ar dar kažką. Bet principas, ką aš noriu, kad jūs danešti iki jūsų. Jums reikalinga tam tikra aplinka. Tai yra išoriniai veiksmai, jūs įtakoja ir jūs negalite pasipriešinti. Negalite. Aš net kai sakau, kad nu, man laisvė yra tiesiog irgi nebūti įtakojamu iš išorinių dirgiklių, ne, ar tai vis tiek visokių dalykų. Tiesiog tai, kad aš suvokiu tai ir šiek tiek galbūt galiu valdyti, bet įtakoja visus. Ir tas atradimas, senai mano tas atradimas, kad aš negaliu pasipriešinti, nes nu, tiesiog aš esu vienas pasaulis didelis. Aš negaliu. Reiškia, aš galiu manyti, kad šitie draugai ir aš negersiu alų, bet jie įtakoja mane. Aš galiu ten nenarkomaninti, tiesiog už kompaniją pasėdėti, mane įtakoja. Aš galiu būti geras žmogus, turi didelis lūs, bet aš gyvenu šiukšlyne, tai įtakoja mane. Ir taip pat yra kita pusė. Aš galiu gerti alų, bet bendrausiu sportininkais, kurie nerūko, negeria ten sportuoti, mane įtakoja. Aš galiu neturėti pinigų, bet nuskristi, sutaupyti, nuskristi su to pačiu Evgeniju Dubajų, eiti galbūt ten ir skaičiuoti, už kiek aš galiu saulės pavalgyti, bet mane įtakoja. Aš galiu neturėti kažko tai dar, bet aš galiu pabandyti nueiti į Porsche centro, Bentley, ten ar Maserati, ačiū Dievo, Lietuvoje viskas tai yra, pabandyti mašiną, nes mane įtakoja. Aš galiu eiti pakalbėti ir galbūt moteris šitą nustabį gražiai kokią nors ten taip toliau. Nei, tikrai nesutiksiu nei kyną, bet aš galiu nueiti pabūti ten, kur būna, nežinau, jinai, jos ar kažkur. Ir tai mane įtakoja. Viskas jūsų rankose, pradėkite. Tada po truputuką jūs pradėsite suprasti, kas trukdo jums priimti save. Tai ta įtaka. Kodėl aš negaliu, tarkim, jūs negalit gyventi, kur svajojat? Kodėl? Bet be tos išorinės įtakos, arba be tokių kaip aš, numokytų, kuris pasakys, čia problema, jūs pradėkite, kodėl? Mangi siūlo geriau, man siūlo smagiau, o aš? Jūs pradėsite suprasti save. Sėdėti namie, sėdėti vietoje, sėdėti medituoti, nekeičiant aplinkos. Net nėra ką pasirinkti. Todėl, nuvažiuokit, pabandykit. Nes jau dabar Dubajų stovyklą, nes mes turim pilnai surinkę žmonės. Iki penktadienio yra, nežinau, galima pabandyti paprašyti dar porą vietų, tarkim, kokių. Jeigu norite, galite parašyti info@jočernis.lt, bet pas mus pilnai viskas, ką mes rezervavom, paimta. Žinau, kad nu, būna taip, kad ten būna dar prilaiko vieną kitą kambarį, bet tiesiog parašykite, gal nuskrisite, tai pakeis jūsų gyvenimą labai stipriai. Todėl viskas jūsų rankose, jokios motyvacijos, tik faktai. Bandykit, tyrinėkit ir jums pavyks. Jums pavyks. Pavyko man, pavyko daugelį žmonių, tiesiog aš arti, aš čia šone, šalia šitos pačios Lietuvos. Reiškia, ir jūs galite nueiti. Viskas jūsų rankose. Ačiū, kad buvot. Labanakt. Ir iki.